Sveiki, aš Greta. Šiemet baigiau ekonomikos magistro studijas. Ieškojau darbo pagal specialybę ir man pavyko tokį rasti. Visų pirma, Lietuvos darbo biržos svetainėje sukūriau savo gyvenimo aprašymą, kurį kartu su motyvaciniu laišku nusinčiau darbdaviui. Taip netrukus gavau mėgstamą darbą. Noriu ir jums papasakoti, kaip sukurti ir redaguoti savo gyvenimo aprašymą ir kaip jį įkelti darbo paieškos svetainę www.ldb.lt. Norintieji sukurti ir peržiūrėti savo gyvenimo aprašymą turi užsiregistruoti Lietuvos darbo biržos svetainėje. Kaip tapti registruotų šios svetainės vartotojų, sužinosite pažiūrėję filmuką Darbo paieška – darbo pasiūlymai. Jeigu jau esate registruotas vartotojas, pirmame svetainės puslapyje spustelėkite nuorodą Prisijungimas. Šiuose laukeliuose reikia įvesti savo vartotojo vardą ir slaptažodį. Jei slaptažodį pamiršote, spustelėkite mygtuką Priminti slaptažodį. Sistema patikrins duomenis ir išsiūs naują prisijungimo slaptažodį registracijos metu nurodytų elektroninio pašto adresu. Štai prisijungėme prie Lietuvos darbo biržos svetainės, kur ieškantieji darbo gali naudotis elektroninėmis paslaugomis. Norint sukurti savo gyvenimo aprašymą, reikia spustelėti nuorodą Sukurti, peržiūrėti CV. Atsivėrusiame lange spragtelėkite nuorodą Nauja lietuviška CV. Dabar reikia įvesti būtinus duomenis. Šie laukeliai pažymėti žvaigždutėmis, o kitose laukeliuose galima įvesti papildomos informacijos. Taip pat galite įkelti savo nuotrauką, tai reikia spustelėti kiek žemiau esančią nuorodą. Spustelėkite nuorodą naršyti, o atsivėrusiame lange nurodykite, kurią nuotrauką iš savo kompiuterio norite įkelti. Pažymėkite ją ir spustelėkite Atidaryti, o tada mygtuką Toliau. Taigi, pirmas etapas jau įveiktas. Dabar iš pateikto sąrašo reikia pasirinkti savo išsilavinimo lygį, o spragtelėje nuorodą Pridėti mokslo įstaigą galėsite parašyti savo mokymo įstaigos pavadinimą. Atsivėrusiame lange reikia nurodyti būtinąją informaciją. Tai atlikę galite spausti Toliau. Pateikę informaciją apie išsilavinimą, judame Toliau. Dabar reikia nurodyti savo gimtąją kalbą. Norėdami rašyti, kokias užsienio kalbas mokate, spragtelėkite nuorodą Pridėti naują kalbą ir pasirinkite mokamą kalbą. Taip pat nurodykite skaitimo, rašymo ir kalbėjimo lygį. Šiek tiek žemiau reikia pažymėti, kokią vairavimo kategoriją turite. Jeigu taip pat turite nuosavą automobilį, tai šią frazę pažymėkite varnelę. Norėdami tęsti darbą, spragtelėkite nuorodą Toliau. Šioje skiltyje spragtelėkite mygtuką Pridėti licenciją arba sertifikatą, jeigu tokių turite. Į lentelės laukelius įveskite informaciją apie gautas licencijas ar sertifikatus, tada spauskite nuorodą Toliau. Manau, pritarsite, kad bene svarbiausia gyvenimo aprašymo dalis yra darbo patirtis. Norėdami įvardyti savo ankstesnės darbovietės, spragtelkite nuorodą Pridėti darbdavį. Užpildykite reikiamus laukelius. Jei iki šiol dirbote keliose įstaigose, surašę visą reikalingą informaciją apie pirmąją darbovietę dar kartą, spauskite nuorodą Pridėti darbdavį ir lygiai taip pat aprašykite kitą darbovietę. Viską baigę, spauskite nuorodą Toliau. Jei jau turite darbo patirties, tikėtina, kad yra galinčių jūsų rekomenduoti. Norėdami pateikti rekomendacijas, spustelėkite mygtuką Pridėti nuorodą. Užpildykite reikiamus laukelius, pateikdami informaciją apie pirmą rekomenduojantį asmenį. Jeigu turite daugiau nei vieną rekomendaciją, tada dar kartą spauskite nuorodą Pridėti rekomendaciją. Ir lygiai taip pat pateikite duomenis apie kitą rekomenduojantį asmenį. Viską baigę, spustelėkite nuorodą Toliau. Skiltis kontaktai yra labai svarbi. Čia turite pateikti savo kontaktinius duomenis, kurių prireiks darbdaviui norinčiam su jumis susisiekti. Užpildykite reikalingus laukelius, o tai padarę spustelėkite nuorodą Toliau. Jeigu dalyvaujate visuomeninėje veikloje, šioje skiltyje galite nurodyti konkrečią veiklos sritį. Tai padarysite spragtelėję mygtuką Pridėti asociaciją. Užpildykite reikiamus laukelius.
Jei dalyvaujate kelių asociacijų veikloje, surašę visą reikalingą informaciją apie vieną iš jų, dar kartą spauskite nuorodą pridėti asociaciją. Ir lygiai taip pat įveskite duomenis apie kitą visuomeninę organizaciją, kuriai priklausote. Viską baigę spauskite nuorodą toliau. Jeigu būsimam darbdaviui norite pranešti papildomos informacijos apie save, nepraleiskite šios skilties. Spustelėkite nuorodą pridėti. Visų pirma, pasirinkite, kokios papildomos informacijos apie save norite pateikti. Pasirinkę vieną iš siūlomų sričių, trumpai aprašykite savybes. Jei norite pateikti daugiau informacijos, pasirinkite kitą sritį. Dar kartą spustelėkite nuorodą pridėti ir tada trumpai aprašykite. Viską baigę spustelėkite nuorodą toliau. Naujai atsivėrusiame lange peržiūrai pateikiamas sukurtas gyvenimo aprašymas. Norėdami publikuoti šį gyvenimo aprašymą, spragtelėkite nuorodą skelbti svetainėje. Jeigu ką nors pamiršote įrašyti, pamatysite žinutę primenančią, kurias klaidas reikia ištaisyti. Tokiu atveju turėsite tiesiog grįžti į atitinkamą skiltį ir ištaisyti klaidą. Atsivėrusiame lange matome pranešimą informuojantį, kad paskelbtam CV nėra ne vieno pageidavimo darbui. Norėdami, kad jūsų sukurtą gyvenimo aprašymą matytų darbdaviai, turite pateikti bent vieną pageidavimą darbui. Tam tiesiog spragtelėkite mygtuką taip. Parašykite pageidavimo pavadinimą ir pageidavimo galiojimo laiką, tada spragtelėkite nuorodą toliau. Štai dar keletas punktų, kuriuos turite užpildyti, norėdami aktyvuoti pageidavimą darbui. Parašykite, nuo kada galite pradėti dirbti. Kiek laiko dar turite dirbti dabartinėje įstaigoje? Taip pat pasirinkite pageidaujamą darbo pobūdį. Parašykite darbo patirtį. Pasirinkite pageidaujamą darbo stilių. Pažymėkite asmeninius gebėjimus. Varnele nurodykite, ar sutinkate darbo reikalais keliauti ar ne. Jei turite papildomų komentarų, juos taip pat galite įrašyti. Tada spustelėkite nuorodą toliau. Naujoje lentelėje pasirinkite šalį, savivaldybę ir miestą, kuriame norite dirbti. Primenu, kad žvaigždutėmis pažymėtus laukelius būtinai turite užpildyti, o kitus jeigu norite. Pateikę šią informaciją, spragtelėkite nuorodą toliau. Dabar galite nurodyti, kokią darbo sutartį norėtumėte pasirašyti ir kokį mažiausią užmokestį pageidaujate gauti. Atkreipkite dėmesį, kad reikia nurodyti užmokesčio sumą net skaičius mokesčių. Pasirinkite, per kokį laikotarpį tikitės tiek uždirbti. Nurodykite mokėjimo periodiškumą, taip pat valiutą, kurią norite gauti atlyginimą. Jei turite papildomų sąlygų, įrašykite jas. O užpildę reikiamus laukelius, spauskite nuorodą toliau. Štai ir paskutinioji pildytina skiltis. Įrašę informaciją apie darbo laiką, spustelėkite nuorodą toliau. Kągi, štai ir baigiame pildyti pageidavimo darbui kortelę. Dabar matote visus pateiktus duomenis. Jei dar kartą perskaitę informaciją tikrai nenorite nieko pakeisti, belieka spustelėti nuorodą skelbti svetainėje. O norėdami dar ką nors pataisyti, tiesiog spauskite atgal. Pasirodžiusi žinutė informuoja, kad jūsų pageidavimas išsaugotas sėkmingai. Spustelėkite nuorodą į sąrašą, esančią viršuje kairėje pusėje. Dabar matote lietuviško CV kortelę ir vieną pageidavimą darbui. Pageidavimų galite sukurti ir daugiau. Nebejoju, kad dabar kur kas lengviau darbo paieškos svetainėje www.ldb.lt sukursite savo gyvenimo aprašymą ir nesunkiai rasite norimą darbą. Linkiu kantrybės ir sėkmės!